Žinojom, kad bus sunkis rungtynės, bet buvom pagal neblogai pasiruošę. Aš tikrai galbūt nesitikėjau, kad tiek žaidėjai jaudins, stresuos. Iš tikrųjų, pirmą kėlį neatrodėm, kaip mes turim atrodyti. Daug su sprendimais, priėmimais turėjom problemų. Jautėsi stresas aikštėje ir, sakykime, galbūt tas lūžis įvyko po įvarčių. Po įvarčių įmušto, komanda atlaisvėjo, pradėjom geriau žaisti, pavyko įmušti įvarčius ir nugalėčiau. Na, aišku, visiškai netenkina rezultatas ir taip, aišku, ne, ir gal jis ir per didelis kažkiek, jeigu žiūrėt rungtynių turinį, iš principo mano manimo, bet pirmą kėlinį, aišku, žinojom jūs stipresias pusės, kažkur ir savo, truputį atidėm iniciatyvą, ne, ir kažkur sužaidėm antrų numerių, bet, aišku, nieko labai varžovas nesukūrė, manyčiau net, kad mes turėjom geresnius momentus. Netgi žaisdami, sakykime, tokią taktiką ir, aišku, gal kažkur parodėm per daug pagarbos, kažkokiu per daug komandai, per daug nedrąsiai iš tikrųjų sužaidėm, bet neatsirado tokių, kažkur reikėjo žaisti drąsiau, daugiau su kamoliu ir palaikyti, labai buvo, nebuvo prašyta tiek žaisti ilgais kamoliais į priekį, čia, žinot, kaip, sakykime, aikštėje žaidėjai kažkokiose situacijose priima sprendimus ir na, Rūbinė atrodo pasikalbėjom ir norėjom žaisti drąsiau, neduoti jam įžaidinėti nuo vartų, ką ir darėm ir manyčiau, kad nebuvo viskas blogai iki to įvarčio. Aišku, dabar aš tų įvarčių dar nemačiau, analizuoti, nu, bet na, labai pigus įvarčiai, nu, net nežinau kaip čia, labai, ne, net labai pigus įvarčiai. Jeigu vartininkas muša kamuolį į priekį bet kur ir įmuša mum įvartį, sakykim, tiek antras įvartis, nesusikalbėjimas, iš krašto kerta žmogus už galvos ir nieks nepasako, nesureikia, ar sustok žingsnį nuošalė bus. Trečias vėl priema kamuolį žaidėjas, mūsų atsitraukia 3 metrus ir žiūri, ką jie padarys. Nu, ta prasme, nežinau, labai sunku komentuoti, iš tikrųjų, praleistus įvarčius jau gal ir net ne pirmą kartą, nu, labai gaunam jos lengvus. Na ir taip gavosi, nu, kažkur keitimus darėm, norėjom gaivinti rungtynės, bet aišku, taip kaip praleidė greitus įvarčius ir komanda sustoja praškai. Nors buvo pastangų įmušt dar, sakykime, ne, ir švelnint galėjom kabintis, bet tas trečias pabaigė visas pastangas jau ir užbaigė rungtynės.